Jaučio ir svarstyklių suderinamumas grindžiamas bendra Veneros įtaka. Tai reiškia, kad abu ženklai giliai vertina meilę, grožį, komfortą ir gyvenimo malonumus. Iš pirmo žvilgsnio tarp jų dažnai atsiranda natūrali trauka, nes jautė žavi svarstyklių elegancija, socialumas ir gebėjimas kurti harmoningą atmosferą. O svarstyklės traukia jaučio stabilumas, ramybė ir patikimumas. Tai santykiai, kuriuose abu partneriai nori jaustis gerai, būti apsupti estetikos ir emocinio saugumo. Jautis yra žemės ženklas, todėl jam svarbu tvirtas pagrindas, aiškus susitarimai ir pastovumas. Jis linkęs kurti santykius lėtai, bet giliai ir dažniausiai siekia ilgalaikio ryšio. Svarstyklės – oro ženklas, kuriam svarbus bendravimas, idėjos, socialiniai kontaktai ir nuolatinė pusiausvyra. Jos gali būti labiau linkusios abejoti, svarstyti įvairias galimybės ir ieškoti idealaus sprendimo. Čia gali atsirasti pirmasis iššūkis. Jaučiai svarstyklių svyravimai gali atrodyti kaip neapsisprendimas, o svarstyklėms jaučio užsispyrimas kaip nelankstumas. Emocinių lygmenių jautis suteikia saugumo jausmą, kurio svarstyklėms dažnai reikia, net jei jos to atvirai nepripažįsta. Jautis moka būti šalia, palaikyti ir kurti jaukią aplinką. Svarstyklė savo ruožtų įneša į santykius lengvumo, romantikos ir gebėjimo spręsti konfliktus diplomatiškai. Jei abu išmoksta pasinaudoti šiomis savybėmis, jų ryšys gali tapti labai harmoningas. Meilės ir intimumo srityje šis derinys dažniausiai būna stiprus. Abu ženklai mėgsta švelnumą, prisilietimus, estetiką ir romantišką atmosferą. Jautis suteikia stabilų jausmingą pagrindą, o svarstyklės – žaismę ir emocinį subtilumą. Tai gali sukurti santykius, kuriuose svarbi ne tik fizinė trauka, bet ir bendras grožio bei artumo pojūtis. Didžiausia pamoka šiai porai – kompromisas. Jautis turi mokytis būti lankstesnis ir nebijoti kartais keisti planų, o svarstyklės – drąsiau priimti sprendimus ir rodyti pastovumą. Kai tai pavyksta, jaučio ir svarstyklių sąjunga gali tapti ilgalaikė, šilta ir kupina abipusio palaikymo, kurioje grožis dera su stabilumu, o meilė su pusiausvyra.